Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai, Žalgirio arena, į kurią jūs kviečia Citadelė bankas, Kauno Žalgiris, Jonavos Cbet. Ir antrosios šio sezono Betsafe LKL rungtynės tarp šių komandų netrukus prasidės. Na, nu jaučiu, kad gali būti gerai, bet dabar išties žalgiriečiai yra tokioje formoje, kur tikrai keliauja. O dar nauspara. Košiūnas visiškai laisvas, nesuveikia visiškai Jonavos Cbet gynybą. Tai yra šioks toks šansas. Ir vėliau dar seks dar vienas mačas namie Eurolygoje prieš Anadolu Efe. Taip, Jokin Lovernas. Na taip, Pražovas Jonavos Cbet, ko gero ne tas lakmusas įvertint Lovernas. Šis dabar greitai. Oi! Bet sportinė forma, kurią jis demonstruoja. Ir Aitersonas vos nepritrenkė ten Žalgirio. Žalgiris Jonavoje laimėjo vos 86-80. Na, bet Jeffrey Lovernas. Čia taka, Minotas. Veiksmas arčiau krepčio, ilgas dvi žingsnis, taškų nėra, pats ima kamuolį ir taiso savo metimą. Na, tikime, klampiame sezone, kur tiek daug negatyvo, tiek daug blogų nuotaikų, tiek daug spaudimo iškovoti pergalę prieš stipriausią Europos komandą. Milaktis. Susispaudė ties 3.2 Jonavos krepšininkai, galiausiai Šeškus žaidžia pats ir įveikia. Ir įveikia jis Karolį Lukošiūną, štai apie ką. Sustabdo Žalgirio prancūzą Jonava, gražiai nusimeta kamuolį Palasijosas, Lekomtas. 3.45-36 ir... Oi, gražiai iškištas kamuolys. Ir gražiai juda jis toliau, tiesa, sunku, pakankamai sunku metimą vis tiek atlieka Kozys. Jis čia įdomių gerų faktų parašė. Nu, kažkas. Lovernui šiandien viskas paprašiau. Kauniečiai turi 9 taškus savo dispozicijoje ir... Sezono rungtynių. Ką jau kalbėti, 3 tolimi metimai pataikyti, kažkas įspūdingo čia kitoje pusėje, ponas Milaktis. Manau, kad Neptūnas rimtai žiūri į šias rungtynes ir į varžovų miestą atvyko jau šiandien. Manu, čia Kaune. Vajus ir Blaževičius netrukus kils nuo suolo. Bet ir geras perdavimas Nybau ir čia gavęs kamuolį Džošas Nybau. Jau savo karjeros rekordą, kuris yra 23 taškai prieš Vilniaus ryto komandą pasiektas šį sezoną. Ai. Džiai, Lekomtas numeta kamuolį, Zdanavičius. Taškai. Ir komanda skiria tik tai 2. Intensyvesnė ir energingesnė Žalgirio gynyba. Dar lieka Žalgiriui 2 sekundės užpulti. Milas, paskutinė sekundė. 3 taškai. 71-62 Jonavos įkvėsi. Pozicija. Lekūnui erdvės mesti iš tolino. Kaip. Blaževičius dominuoja prieš Lekomtą. Bet kaip LKL rungtynės, kai jis prieš Pasvalį žaidė 15 minučių. Košiūnas, 3 taškai. Rupstavičius ieško į savo taškų. Irgi žaidė vakar NKL lygoje ir čia Rupstavičius iš pakrepšio 2 taškai, bet visi Žalgirio žaidė. Bet vėl, negali juokauti, jo namosiai bet šį sezoną Žalgirį tą nekartą jau parodė. Ir Žalgiris nejuokavo, bet ketvirtajame kelinyje to pačiu ir nepaliko jokių vilčių varžovams. 93-70. Jonava neberengė paskutiniosios atakos.